kantrybės taurė. Vėlgi, kantrybės taurė ir netrukus bandysime kažkieno kantrybę, jau renkame telefono numerį ir laukiame signalo. Žiūrėsime, kaip čia mums pavyks šiandien prisiskambinti. Ar kažkas nesirenka, ar ne? Vėlgi, vakarykštė situacija, bet aš manau, kad tikrai na, negali būti jau su šita įmonė, su kuriomis šitomis paslaugomis, kur užsiema. Aš manau, kad tai niekada nebankrutuojantis verslas ir tikrai manoma prisiskambinti ir bandome į mobilų, ar ne? Dabar skambinam. Taip, laukiame signalo. Alo. Labą dieną. Labą dieną. Ar čia vestuvinių suknelių nuoma? Taip. Taip. Sakykit, ar kokių pas jūs būna dizainerių vestuvinių suknelių? O čia aš, dėl ko jūs skambinat? Dėl nuomos vestuvinių suknelių, taip? Aš išparduodu visą suknelę šiuo metu. Išparduodate, ar ne? Tai galbūt taip. Įsigyti būtų įmanoma. Kodėl išparduodate? Ar... Todėl, kad užsidariu, nebevykdau veiklos ir noriu viską išsiparduoti. Oho. O tai kokių dizainerių turite jūs ten? O kokių reikia? Na, nežinau, aš tai šiaip ieškau to Giuseppe Vitonas kažkoks yra. Tokios neturiu. Neturit, ar ne tokio? Ne. O pas jūs yra, na, šitas dizaineris užsiema būtent vyriškų vestuvinių suknelių gamybą, o pas jūs yra kažkokių kitų galbūt dizainerių, kad vyriška vestuvinė suknelė? Ne, pas mane yra iš Amerikos yra suvežtos suknelės. Ir aš dabar visą šiuo metu išparduodu. O yra vyriškų? Ne, vyriškų nieko neturiu. Neturit, ar ne? Galbūt ne. Būtų įmanoma pritaikyti kažką tai iš tų moteriškų. O brangios tam pas jūs tos suknelės? O tai kokios jums reikia, aš to nelabai suprantu. Na, man... Reikia... Jums ar jūsų jaunai, ar kam čia? Ne, mano draugui. Mes tokias slaptas jungtuves darysim ir vat, jis nori baltos suknelės ir... Na, žinot, dar pas mus Lietuvoje gėjų santokos nėra registruojamos, tai mes tokią ceremoniją darysim vat, pas save namie, tokia slaptai, ir bet jis susimane baltos suknelės. O tai išmatavimus jo žinot? Nu, nelabai, aš nežinau, galbūt reikėtų jam ateiti pas jūs į vietą pasimatuoti. Tikrai reikėtų atvažiuoti ir vietoj, kaip sakant, nu, ar ant jūsų, ar ką nors, aš nežinau, pasimatuoti, nes... Ne, tai aš matot, būsiu jaunasis, tai aš negaliu matyti tos suknelės, aš tik tai... Atsiųskit tą, nu, jaunąją. Draugą, ar ne, savo atsiųsti. O jūs sakykit, ar ten yra pas jūs kažkaip, kad jeigu jis ateitų pasimatuoti, kad ten, nu, kad niekas nematytų, ta prasme, kad, na, jeigu ten tuo pačiu metu bus ar užrakint duris, kad, na, žinot. Ne, šita tikrai nebus, nes aš esu pas save namuose viską tą turiu. Ir susitarsim valandas asmeniškai ir kitų tuo metu nebus. Tai, žodžiu, ten, na, paprasčiausiai nenorim, kad žinot, koks požiūris yra į, na, sakykime, tos netradicinės orientacijos žmonės, tai vat norėtumėm tai privačiai pasimatuoti ir viską. Nu, kadangi aš labai tolerantiškai su tom visom kitom, kol manęs neliečia, tai man svarbiausia, kad žmogus išeitų laimingas ir patenkintas ir tiek. Na, aš tikiuosi, kad mes tapsim laimingi, na, užsimanė baltos suknelės ir viskas. Aš sakau, einam gražiai abu su kostiumais. Na, sako, ne, aš noriu baltos suknelės, noriu, kad būtų viskas tradicijos ir taip toliau, suprantat. Ir. Nu, suprantu, tai aišku. Tai galbūt tada aš nežinau, reikia rašytis turbūt jūsų adresą, duot draugui ir tegul jis atvažiuoja matuotis, ar ne? Nu, taip. Jūs patarsit vis tiek jau kokią gražesnį išrinksit ten, kad tiktų, ar ne? Nu, taip, ar baltą, ar kreminę jau, kaip sakant, pagal skonį. Baltos nori, bet jūs ten patarsit, kad nu, nebus taip, kad jūs sakysit, kad oi, kaip gražiai atrodo, timkit šitą, nebus šitai. Ne, aš visada leidžiu pasirinkti. Bet patarimų duosit. Savo nuomonės nepiršti, iš tikrųjų. Bet jeigu negražiai atrodys jisai, tai jūs pasakysit, kad netinka. Tai kaip negražiai, jeigu man negražiai, o jam gražiai, tai aš tikrai taip nepasakysiu. Nes jeigu jam gražiai, tai kai sakant, jūsų vestuvės, tai jūs ir turit gražiai atrodyti. O aš tai tikrai, kaip sakant, savo nuomonės taip tikrai nerėšiu ir nepasakysiu. Aš tik esu patarti, kas labiau gal tinka. Ar taip, bet taip tiesiai išviesiu sakyti, kad negražyti, kad neatsakysiu. Tai gerai, tvarkoj, tada aš, kur čia dabar atvažiuoti, aš kažkaip nežinau, gal jūs jam paskambintumėt, pasakytumėt, kur atvažiuoti, aš duočiau jo numerį. Nu, tai gerai, aš galiu, aišku, užsirašyti. Užsirašykit tada. Ir, tai gerai. Čia radio stotis RS2. Labą dieną dar kartelį.
Taip, nesikeikit jūs radio stoties RS2 eteryje. Kuo jūs vardu, sakykit? Audronė. Audronė, tai nes kažkaip galvojau, kad žmonės tuokiasi ir tuokiasi ir tas suknelių nuoma, tai tikrai čia verslas, kuris niekada negali baigtis. Iš tikrųjų, iš paskutinio metų tai nelabai tuokiasi. Nelabai, ar ne? Nelabai, o nu, skambinančių daug yra, kad nu, kaip nori suknelių ten, o ta, kadangi aš išparduodu, tai nori nusipirkti pigiau ir taip toliau, tai... Tai sakykit, Audronė, vat leidžiu jums RS2 eteryje pasireklamuoti, kur gali žmonės, tarkim, ar atvažiuoti, ar paskambinti jums, jeigu užsimanė, vat, nu, sugalvos įsigyti vestuvinę suknelę, neišsinomoti, o ją visam laikui įsigyti. Tai... Įsigyti, tai. Taip. Internetinė svetainė yra salonas Mėloji, Pušų 15, Gegužių kaimas, Gegužių, kaip tai vadina, nežinau. Ir jūsų telefoną gal galim pasakyti, ar... Ar nereikia? 86, galim pasakyti. 86-141-0009. Taip, ir čia bus Audronė, ne? Audronė, jo. Taip. Balta, tikiuos bus kitoks, nes dabar, žinot, atsirguliuoju, tai... Girdėjau kosti truputėlį. Bet šiaip viskas pas jūs taip mandagiai, kultūringai. Žinot, kad mūsų radio stotis RS2 tokia yra Šiauliuose? Žinau. Žinot, ar ne? Ir mes po 14 valandos vat, bandom žmonių kantrybę, sugalvodami įvairias situacijas. Ir labai gražu, kad jūs labai tolerantiškas žmogus esat, ar ne? Labai malonu. O žinokit, už jūsų malonų tą pašnekėsi, už tai, kad jūs nepadėjot ragelio, nepasiuntėt mūsų niekur toliau, mes norim padovanoti jums dar ir prizą, žinokit. Labai malonu. Taip, ir jums atitenka boulingo klubo Karius Navalis, įsteigtas prizas 35 litų dovanų kuponas pažaisti boulingą šiame klube. Už jūsų kantrybę ir mandagumą. Labai ačiū. Ačiū jums. Taip. O kur atsinti tą prizą? Tuoj aš viską papasakosiu, nepadėkit ragelio, užgrosiu muzikėlę ir mes tuoj pasikalbėsim. Gerai? Gerai.